metai? Kokius 7 metus. 4 tai yra. Nežinau, man tai paskirdo irgi 4. 7 metus. Aš 6. 7 metus. Aš 4. Aš nepilnai 5. 6. 9 metus. 9 metus. Labiausiai patinka tai šokti, šipsotis ir dirbti su treneriam. Dalyvaut varžybose. Man kuokas. Man labai patinka lankas. Man patinka lankas. Man patinka varžybų metu. Patinka šuolį, nu, šokinėti šuolius. Visokas man elementas daryti. Darbas su įrankiu. Taip pat. Šokti pratimus su muzika ir tampyti šparas. Mūsų vaikai, mūsų tėveliai ir žinoma, mylimi treneriai. Ne, man žinot, kas labiausiai patinka? Labiausiai patinka raudų dienos. Ir kaip aš sakau, patys gražiausi vaikai yra verkiantys vaikai, tik tai ne mano. Nu. Jie labai greit nusiramina, bet žiauriai fainai būna. Treneris. Treneris, pratimai. Tampytis šmazas. Labai stengtis ir nenuvilti trenerių ir puikiai dirbti. Šypsenų daugiau ir džiaugsmo. Daug, kad pasiektų. Kad visada šypsotųsi ir nieko nebijotų. Kantrybės. Sėkmės varžybos. Džiaugsmo. Stiprybės. Džiaugsmo. Kad sėktų. Kaip dar pasakyti, ką galėtų. Nu, ir viskas galvočiau. Ir kad būtų stipresnės, kad daug nesirgtų, ir kad... Kad
Mes augom kartu kaip sesės. Kad mes turim draugauti ir nepyktis. Šypsotis. Mėgautis. To, ką darot, nes sunku, bet faina. Tai va.